vakaras Eurovizijos gerbėjai. Labas, Nombeko Auguste. Sveika, Gabrielė. Sveiki visi žiūrintys Eurovizija.lt per LRT. Ir žinoma, labas vakaras visi susirinkę čia LRT didžiojoje studijoje. It would be rude not to say hello to our international viewers as well. You guys are watching the first semifinal of the Lithuanian national election for Eurovision, which this year is called Eurovizija.lt. Your video reactions, opinions, or comments are always more than welcome, and you can just easily go ahead and drop your line on the link down below. Have fun, guys, and enjoy our show. Nombeko, mes šiandien čia susitinkame pirmąjį kartą LRT transliacijoje, tad tikrai džiugu ištarti šiuos svarbius žodžius. Lai prasideda naujieji Eurovizijos metai. Taip, turime pirmąjį pusfinalį ir taip pat pirmąją mūsų Eurovizijos publiką, tad esu kuo puikiausiai įsitikinusi, kad jeigu tarpę mūsų šiuo metu stovėtų DJ Giovanni, neišvengiamai nuskambėtų žodžiai, ar galite padaryti kuo daugiau triukšmo? O taip, Eurovizijai iš tiesų tinka triukšmas. Iš tiesų, Eurovizijai tinka pačios beprotiškiausios idėjos. Eurovizijai tinka net tatuiruotės. Atsiminkime, praėjusiu metu Euroviziją laimėjo švedė Lorin su daina Tatu. Lorin jau antrąjį kartą sudraskė šį muzikinį šou į skutelius, prasigabeno namo Eurovizijos karūną ir sugražino Euroviziją į Švediją. Gegužės mėnesį ten įvyks jau 7-ąjį kartą. Iš tų 7 didžioji Eurovizija jau 3-ąjį kartą vyks Malmėje. O sakyk, kiek kartų Eurovizija vyko Lietuvoje? Būtent. Tai ką manat, gal jau laikas mums užsikurti? Iš publikos reakcijų suprantu, kad tai yra teigiamas atsakymas ir iš tiesų mes galime jau padėkoti šį vakarą užkūrusiems šokėjams ir jų choreografui Marijanui Staniulėnui. Beje, jis jau yra buvęs didžiojoje Eurovizijoje. Šokių bus kiekvieną mielą šeštadienį, bus ir dar daugiau naujienų. Šių metų atranka yra atsinaujinusi. Nu, dabar metas pasisveikinti su mūsų nauju kolega. Jūs jį turbūt jau pažįstate iš socialinių tinklų. Labas, tariame tau. Su mumis Nerijus Iksken. Labas, Nerijau. Sveikos, Nombeko, sveika, Gabrielė ir labas visiems. Pasilinksminkime šį vakarą su pirmais 8 Eurovizija.lt atrankų dalyviais. Aš būsiu užkuliusiuose ir lauksiu jų iš karto pasirodymo, kad galėčiau užgauti tikrasias bei tirasias jų emocijas tik nulipus nuo scenos. Taip pat turėsiu klausimų ir jums, Eurovizijos ir galiai, esantys studijoje. Taigi, būkite pasiruošę. Iki susitikimo. Ačiū tau, Nerijau, ir taip šį vakarą išeisime jau pirmąjį 8-tuką. Iš viso šiemet dalyvauja 40 atlikėjų ir grupių, tiesa, jie jau yra praėję pirminį etapą. Jie čia susitiks 5 pusfinaliuose ir man iš tiesų labai džiugu, kad šį vakarą prasideda pirmasis. Jūsų ekranuose pirmojo pusfinalio dalyviai ir jų 2 ženkliai numeriai. Eurovizija.lt varžosi ne tik atlikėjai, bet ir autoriai. Mes galime tik pasidžiaugti ilgamete draugystę su 1000 Lietuvos autorių vienijančia asociacija Latga. Mums džiugu pranešti ir priminti, kad jie įsteigė net 5000 eurų piniginį prizą. Šis prizas atiteks laimėsiančios dainos autoriams. O dabar pakalbėkime apie komisiją. Visą mūsų šou stebės puikiai muzikos pasaulio pažįstami veidai, profesionalai ir jie per visus pusfinalius iki pat finalo lems pusę dalyvių sėkmės. Taip, šį vakarą yra komisijoje ta žmogus, kurio komentarų mes tikrai klausomės didžiojoje Eurovizijoje ir jo komentarai mus džiugina. Tai LRT pop muzikos vyriausiasis redaktorius, muzikos apžvalgininkas Ramūnas Zilnys. Greta jo komisijos studijoje matome mums puikiai pažįstamą mūsų eurovizinę žvaigždę ir pasididžiavimą Moniką Liu. Komisijos studijoje šį vakarą dirba ir kompozitorius Vytautas Bikus. Čia pat ir atlikėja bei dainų autorė Ieva Narkutė. Ir mano mielas kolega, muzikologas, LRT Opus radio stoties vadovas, Darius Užkuraitis.
Mes be galo linkime lengvos rankelės komisijai iš vien su žiūrovai sprendžiant, kasgi bus mūsų finalininkai. O dabar dėmesio. Tikrai labai svarbi informacija. Į finalą keliaus 2 iš 8 dalyvių. Taip, man norisi net pakartoti šią informaciją. 2 iš 8. Tad LRT televizijos žiūrovai, jūs turbūt dabar suprantate, kad kiekvienas jūsų balsas yra itin svarbus. Labai reikės karšto jūsų visų palaikymo, tad jei tik patiks dalyviai ir jų pasirodymai, nedvejokite, skambinkite arba siųskite trumpąsias žinutes numeriu 1669, surinkdami savo favoritų trumpuosius numerius. Taip, skambučio kaina 90 centų, iš vieno telefono jūs galite balsuoti 5 kartus ir iš tiesų džiugu, kad visą mūsų balsavimą stebi ir prižiūri tarptautinė audito kompanija Grant Thornton Baltic. Norime jiems padėkoti. Ir žinai, Nambeko, man atrodo, jau pats metas leisti tikriesiems Eurovizijos gerbėjams ir fanams pradėti balsavimą. Šį vakarą norėčiau, kad mes jį pradėtumėm kartu. Sutinki? Žinoma. 3, 2, 1, balsavimą pradedam! Šių metų Eurovizijos atranką pirmoji pradės atlikėja ir dainų kūrėja Živilė Gedvilaitė. Ji taip pat ir pedagogė ir vokalo mokytoja, kurią jau puikiai pažįstamas atrankų jaudulys, kadangi ne kartą ji čia jau buvo ir visą tai patyrė. Iš tos patirties Živilė įgavo pasitikėjimo ir drąsos žengti tik pirmyn. Živilė jau neįsivaizduoja savo gyvenimo be muzikos. Ir iš tiesų mes galime nuspėti, kad šį vakarą skambės jos itin euroviziška daina, nes kūrinio Save Me, išgelbėk mane autorių gretose Eurovizijos legendos švedės seserys kompozitorės Ilva ir Linda Persson ir garsus muzikos prodiuseris Peteris Frodinas. Pasižiūrėkime filmuką apie Živilės Gedvilaitės pasiruošimą šiam konkursui, o tada jau klausysimės dainos, stebėsime pasirodymą ir karštai balsuosime telefonu 1669, jos pasirodymo 2-ženklis numeris 01. Aš esu Živilė Gedvilaitė, sitnikienė, dalyvauju Eurovizijoje jau 4. kartą. Su nauja daina, Save Me. Kiekvieną kartą, kai eini į sceną, vis tiek tas jaudulys yra. Ir galvoji, kaip pasiseks atlikti, kaip dainuoti, kaip galų gale pajudėti toje scenoje, ar viską padarysiu taip, kaip turiu. Tai kiekvienas kartas, nesvarbu, ar jis 4., 10., ar 1., jis yra toks pat su jauduliu ir nelengvas. Jeigu aš dažniau stovėčiau toj didelėje scenoje, tai galbūt tas pasitikėjimas savimi būtų daug didesnis. Dabar, kaip pasakyti, jau 2 metai praėjo po prieš tai buvusio mano pasirodymo Eurovizijoje, tai šiek tiek nedrasu. Yra daina, pavadinimas labai lengvai išsiverčia, išgelbėk mane, tai yra išgelbėk mane nuo mano blogų minčių, nuo mano juodų minčių, kurios mane žlugdo kasdienybėje, gyvenime. Su šia daina tu tiesiog pabundi ir leidi savo pabusti iš to juodo sapno, kad tu jau esi šviesoje ir būk laiminga galų gale, kiek tu gali liūdėti ir galvoti, kad čia kažkam blogai ar tau blogai, tiesiog gyvenk ir būk laiminga. Flaws were my weakness, but now I know that being sensitive can be a super strength. You came into my life and gave it meaning. You're like a hero, you gave me hope, a guide to give my best. You're giving
take away my fear whenever I'm afraid of falling back. I'm drowning in the darkness, I keep seeing. I need a savior to help me leave the guys by yourself. Balų Lietuvai skiria Švedija. Galbūt taip ir įvyktų, jei su tokia švediška daina į konkursą keliautų Živilė Gedvilaitė. Dainoje, kaip ir gyvenime, yra ir baimės, ir skausmo, bet priedainyje išlieka motyvas, lyg mus kažkas išgelbės. Galbūt švedai? Taigi, Živilė, viskas puikiai pavyko, kaip jautiesi? Jaučiuosi dabar puikiai, nes labai labai jaudinosi dėl to pirmojo pasirodymo ir vis per, ypatingai per švenčių laikotarpį tai nešvenčiau, o mintyse repetavau dainos pasirodymą ir be galo stresavau. Tai aš labai džiaugiuosi tai, ką padariau, ką sugebėjau padaryti. Esi pedagogė, tai kokį balą nuo 1 iki 10 skirtum sau už šį pasirodymą? Oi, pirmiausia reikėtų pamatyti, kaip atrodo iš šalies, o visada aš būnu sau labai savikritiška. Tai... Bet šiandien už tai, kad aš leidau savo padainuoti, tai nu kokį 8 gal parašysiu. Ačiū tau labai, laikome už tojo kumščius, na ir grįžtame atgal į studiją. Jei Živilės dainai didžiojoje Eurovizijoje galimai būtų palankus švedai, dabar mes nusprendėme mestelti prancūzišką kortą. Antrasis šį vakarą pasirodys menininkas Antoine Wendt, gyvenantis tarp Paryžiaus ir Vilniaus. Mes jį jau matėme viena muzikėme projekte ir lietuvių publika iš karto jį įsimylėjo. Antoinui pačiam patinka muzika, kurią atlieka Sia, Celine Dion, Harry Styles ar Shawn Mendes. Dabar norėčiau šiek tiek pacituoti Antoiną. Esu pasiruošęs žengti į kitą etapą ir atstovauti šaliai, kuri pirma mane priėmė kaip menininką. Šį žingsnį žengiu su draugais, pianistu Mindaugu Punziuni ir būgnininke Gertruda Paužaitė, sako Antoanas, pristatydamas savo dainą Say No More, daugiau nieko nesakyk. Antoaną palaikykime skambindami ir siusdami žinutes telefonu 1669, jo dviženklis pasirodymo numeris šį vakarą 02. Aš esu Antoine Wendt, pirmoji daina Say No More. Say No More, Say No More buvo parašyta maždaug prieš metus ir ji yra apie mano vieną artimiausių žmonių gyvenime. Tai buvo mano būdas išreikšti meilę jai ir pasakyti, kad aš esu šalia. Aišku, jaučiuosi labai... Ir ypatingai, ir jautriai labai, ir tokia maža, bet ir didelė, nu toks labai apie viską, bet nu toks apie buvimą matomai turbūt. Ši daina įkvepia pajausti, paliečianti daina tikrai, ir manau palies jūs.
grew up here, you know, but I became who I wanted. Tai, kuo aš norėjau ilgus metus tapti, nutiko čia, Lietuvoje. Labai džiaugiuosi, kad per 1,5 metų koncertuose sutikau tiek žmonių, todėl man tai yra labai logiškas žingsnis. Ir esu labai laimingas, dalyvaudamas nacionalinėje Eurovizijos atrankoje. Man tai yra svajonės išsipildymas, vien galimybė būti šiame etape. Tikėkimės geriausio. You think I couldn't see that you're hiding behind doors, that you keep losing the keys. I must have been blind from time to time. It's true that you're shining through my heart. All I want is to stay with you. So say no more, I can hear now. I've been there before, I can feel now. Say no more, say no more, say no more, say no more. So say no more, I can hear now. I keep giving all my best not to leave you far behind. Your tears are falling on my chest, but you can't find the peace of mind. If you're drowning in the night and you can't breathe on your own, oh please don't leave me out of that. I'd be there till you cry. Antuanas, say no more, nėra ką kalbėti. Pasirodymas gražus kaip Versalio sodai. Tik dabar itin įdomu sužinoti, ką mano pats Antuanas. Taigi, sveikas Antuanai, bravo. Ačiū. Kaip tau sekėsi, ar viskas pavyko? How did you do it? Was everything fine? Yeah, everything was fine. I was a bit anxious, but the good anxiety, you know, and I love my song. I love the fact that I had the chance to perform it in front of Lithuanian people, so I'm very happy here. Very stressful, but happy. Antonas sako, kad jaudinasi, bet tai buvo gerasis jaudulys ir viskas pavyko puikiai ir jis yra labai labai puikiai nusteikęs po šio pasirodymo. Taigi, ar tavo artimi draugai bei šeima likę Prancūzijoje stebi šią atranką ir jei taip, kaip manai, ką jie dabar pasakytų? So do your close friends and family that they're in France, are they looking at this audition? And if yes, what they would say? I don't know. I think my parents will be happy, and also my other family, which is here, like Simona and all my friends, and they're expecting like a very happy for me, and they're excited for me. So yeah, they're gonna watch. Oh my God, it's hard to speak. Antuanas sako, jog jo šeima yra labai labai palaikantis ir labai palaiko šioje atrankoje ir jog tikrai stebi bei palaiko net ir per atstumą.
Ačiū Jums labai, eikite pailisėti ir merginos žodis Jums. Pirmąjį Eurovizija LT pusfinalį tęsia dainininkas Marius Petrauskas, gyvenimą matęs ir šilto, ir šalto. Taip, iš tiesų jam šipsojosi laimė muzikiniuose projektuose, bet žvaigždžių ligos šalutiniai poveikiai bloškė jį nuo scenos į gatvę, o ten iš tiesų jam teko patirti visko. Išsiskyrimas su mylimaja, kiti skausmingi išgyvenimai nesilpniems. Tačiau Mariu visose gyvenimo etapuose lydėjo muzika, taip pat šiuo metu jis daug koncertuoja. Noriu tik palinkėti, kad visą tai tęstusi. Šį vakarą Marius Euroviziją sugrįžta su iš tiesų jautria daina, kol laiko yra. Mes ją išgirsime po filmuko. Marius Petrausko dviženklis numeris šį vakarą 03. Jeigu pasirodymas užgaus ir jūsų jautrasias stygas, nedvejokite ir skambinkite arba siųskite trumpąsias žinutes. Aš esu Marius Petrauskas. Mano daina yra Kol laiko yra. Eurovizijoje dalyvau jau porą kartų, nesėkmingai, bet tie, atvirai pasakysiu, tie porą kartų buvo tokie šiaip, kad išlyst, pasirodyt, pristatyt dainą ir viskas. Šį kartą yra visiškai kitai. Turiu stiprią dainą, stiprią aranžuotę, noriu kai ką perduot, turiu žinutę. Tai, manau, čia truputėlį laiptelis aukščiau mano karjeros yra. Labai džiaugiuosi, kad Marius kreipėsi į mane, prašydamas parašyti tekstą. Ir kažkaip gana ilgokai iš tikrųjų jį brandinau, nebuvo taip, kad atsisėsčiau čia, ai, čia. Žodžiu, ilgokai nešiojausi ir galvoju, esmė yra tokia, kad nežinia, nu, ar mes to laiko turim. Nes dažniausiai būna taip galvoju, ai, nu čia rytoj paskambinsiu kažkam, rytoj pasakysiu ten, arba susitiksiu su kažkuo, bet gali rytoj jūs nebebūt, tiesiog. Aš nemoku tiesiai šviesiai žmogui gal ten pasakyti, myliu, pasilgau, ilgiuosi. Aš tą visą kažkaip perteikiu kitaip, per dainas. O ši daina ypatingai man duoda tokio stimulo. Būkit mylimi, mylėkit, nepamirškit savo draugų, artimų žmonių. Su šia daina aš jums to linkiu.
kol dar laiko mums yra, nelaikyk jausmų ir atsiverk, tik neverk. Kiek dar skirta mums dienų, nežinau nei aš, nei tu, bet gal nesvarbu. Tokį tekstą parašė Rūta Lukoševičiūtė Daudienė ir Marius tai perskaitęs pirmą kartą pasielgė priešingai, apsiverkė. Mariu, kaip jautiesi dabar? Ar norėtųsi vis dėlto nueit paverkti, ar priešingai, ar norėtum, ar esi visas excited? Aš toks žmogus, kad aš dažnai verkiu ir sako, vyrai neverkia, vyrai verkia. Tai manau, kad žinutę perdaviau, ką norėjau perduoti, jaučiuos laimingas. Aišku, galėjau geriau, nu, visą laiką taip yra. Galėjai geriau, galėjai ne, galėjai blogiau, bet esu patenkintas. Ačiū tau labai, dabar nusišypsok kaip laimingiausias žmogus žemėje. Ir merginos, grįžtame atgal į studiją. Mūsų laukia dar viena lietuviška daina. Luktelk ir ją mums padovanos atlikėjas Sylvester Belt. Sylvestras pastaruoju metu atrodo apsigyveno repeticijų salėje, ruošdamas ne tik muzikinį, bet ir choreografinį pasirodymą. Socialiniuose tinkluose matėme visko. Gal buvo šiek tiek ir nuovargio, tačiau tas nuovargis tikriausiai buvo gražus ir malonus. Niekas nesakė, kad bus lengva, bet panašu, kad šis atlikėjas lengvų kelių ir neieško. Štai studentiškas gyvenimas Londone, dalyvavimas realybės šou, savo kitoniškumo atskleidimas, muzikinio kelio paieškos, bandymas užkariauti net Aziją. Jos šalis. Žmogus jaunas, o visko tiek daug. Iš tiesų, visko labai daug, todėl palinkėkime Silvestrui kuo didžiausios sėkmės, kuo didesnio LRT žiūrovų palaikymo. Telefono numeris 1669, pasirodymo numeris 04, žiūrim filmuką ir balsuojam. Esu Silvester Belt ir pirmą kartą dalyvaujame Euroviziją su daina Luktok. Tai šiek tiek ir paluktelkim. Ruošėmės šitam pasirodymui tikrai dienom ir naktim. Literaliai liejame prakaitą ir sporto salėse, ir šokių repeticijose. Visa komanda yra užsidegusi, dirba tikrai nuoširdžiausiai, kiek tik įmanoma, iš paskutinių jėgų. Silvestras yra ypatingas, nes jisai atėjo ir jisai mums pasakė, mes dalyvavome Eurovizijoje šiemet. Tai mes tiesiog visi palinksėjom ir pasakėm, gerai, Silvestrui, mes dalyvavome Eurovizijoje. Mano žinutė Eurovizijoje su šia daina yra toks kvietimas labiau žmonėms išsilaisvinti iš užburto rato savo kasdienybės, pasakyti luktelk dar vieną minutę visiems ten užsisukusiems darbams ir tiesiog savyje rasti tvirtybės, išeiti iš ten, kur nenorim būti. Nes pati daina sukuria tokią atmosferą, kur taip, nežinau, kad net kaip paaiškinti, tiesiog turi savotiško tokio žavesio, galėtum pasakyti. Norim nuvažiuoti į Švediją, aplankyti, paturistauti, pašokti, padainuoti. Manau, tikrai atiduodam, kiek galim ir manau, kad tikrai bus gerai. Kad parodyti pasauliui, kad mes nesam kažkokie viščiukai ir ta lietuvių kalba mums yra tiesiog pasididžiavimas. Sustojo, einu tai ten, einu tai šiam, ir kai sutems, ir vėl iš naujo rytoj, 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 pažadu mylėt tave rytoj. Laboj, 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 surasi tu mane naktį, laboj. Ar aš vis dar gyvas, ar tebe pažįsti? Naktis kita, ir kaip tada, aš vėl iš naujo rytoj, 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 pažadu mylėt tave rytoj. Ar aš vis dar gyvas, ar tebe pažįsti mane, saulė nepakyla, pasakyk ar liksi šalia. Dar viena
noriu šokt, stovime tyloje, grojančio radio, nebenoriu šokt, bet man reikia šokt. Pažįsti mane, dainoje klausė Sylvester Belt. Na, tai ir pažiūrėkime, ar jis vis dar gyvas? Pažiūrėkit, ne tik gyvas, bet ir puikiai nusiteikęs. Taigi, kaip viskas pavyko, kaip mačiau, daug šokote, daug įdėjote, ar viskas buvo sklandu? Viskas pavyko puikiai, aš nežinau, nes išskridau į kosmosą, tai teks pažiūrėti iš šono, tai jūs man pasakykit, ar pavyko ar ne? Mano nuomonė pavyko, bet... Tu to į klausimą. Dainoje sakai, nebenori šokt, bet man reikia šokt. Tai kodėl tau reikia šokt? Kartais, kai įsisukame į tokį burbulą, mes pamirštame tikras vertybės savo kažkokias vajones. Tai vat kartais tiesiog turime šokti, bet kartais nenorime. Tai labai kviečiame pasiryšti ir visgi atlaisinti save ir šokti iki galo. Su mumis. Taigi, sveikinu su pasirodymu pirmajame Eurovizijos atrankų pusfinalyje ir... Tikimės, kad žmonės balsuoja. Gabrielė, Nombeko, ar žmonės studijoje balsuoja? Žinoma, balsuoja ir dabar metas kreiptis jūs, LRT televizijos žiūrovai. Kiekvienas jūsų balsas yra svarbus. Mes tik pasidalinsime, kiekvienas atlikėjas atvykęs į Eurovizijos nacionalinę atranką sudeda visas pastangas. Už jų nugarų stovi iš tiesų gausi komanda. Labai, labai prašom jūsų palaikymo ir dar kartelį sveikiname su jumis visais iš Angelų miesto Vilniaus LRT didžiosios studijos ir likime jums gero šau. Mums iš tiesų įdomu, ką jūs galvojate. Aš net nebejoju, kad patogiai įsitaisę namuose kruopščiai aptarėte kiekvieną pasirodymą, bet štai nusprendėme šiemet pakalbinti žiūrovus susirinkusius čia LRT didžiojoje studijoje. Nerijus X. Ken ką tik susižvejojo kelis Eurovizijos gerbėjus iš mūsų salės, tad paklauskime, ką jie mano apie 4 pirmuosius šio vakaro pasirodymus. Sveiki! Taigi pirmiausia, būtų labai įdomu sužinoti, kas esate ir iš kur atvykote. Taip, esu Justina, atvykau iš Vilniaus, viskas. Aš esu Violeta iš Vilniaus taip pat. Aš esu Elena iš Vilniaus rajono. Aš Karolis iš Kauno. Taigi, jau išgirdome pusę šios atrankos dalyvių. Išgirdome Živilę Gedvilaitę, Marių, išgirdome Sylvester Belt ir taip pat Antoine Wend. Tai galbūt iš karto turite vieną favoritą, kuris iš karto galėtume siūsti tiesiai į Švediją. Į Švediją dar nesiūsčiau, bet iš tiesų nustebino Sylvestras. Lietuviškai dainavo, bet pasirodymas puikus. Mane irgi labai nustebino būtent Silvestro pasirodymas, labai išbaigtas ir net norėjosi, atrodo, ploti ir džiaugtis kartu su juo. Ką ir kuriam dalyviui dar šiek tiek patvarkytumėt ar šiek tiek pakeistumėt? Galbūt Antuan man labiausiai patiko, tačiau aš galbūt scenai apmažinčiau žmonių kiekį truputėlį. Man Antuan norėtas, kad jam labiau asmeniškai būtų daugiau jo, mažiau aplinkos. Man jis tai visą sceną užima ir man užtenka jo. Savo paprieštarauti, žinokit atvirkščiai, man atrodė, kad aplinka ir visa grupė, ta, kuri papildė, buvo stipriau negu pats Antuanas. Buvo susikaustę šiek tiek ir norėjusi tokio, nu, kad būtų organiškiau. Ką manote jūs? Aš manau, kad pirmai merginai, neprisimenu jos vardo, Živiliai, jo. Reikėtų dar kažkaip tai labiau... papušinti visą pasirodymą. Viskas buvo kaip ir okei, bet dar kažko šiek tiek trūko. Supratau. Ačiū Jums. Taip pat išgirdome 2 lietuviškas dainas ir 2 angliškas dainas. Kaip manote Jūsų nuomonę? Ar reikėtų vis dėlto siūsti lietuvišką dainą ir atstovauti Lietuvą, ar visgi geriau yra važiuoti su angliška daina, kad ji būtų suprantamesnė visiems?
vienareikšmiškai angliška, todėl kad reikia užkurti vakarėlį. Lietuviška čia dabar, kol esam, kol bandomės, viskas labai gerai. Gerai ir buvo tokių metų, kada atlikėjai pradėdavo lietuviškai ir po to išversdavo dainą į anglų kalbą. Manau, kad šitas variantas yra geras. Ką manote jūs? O aš manau, kad pasikartojantis ritmingi žodžiai, tai jie tikrai gali užkabinti ir manau, kad lietuvių kalba taip pat turi daug privalumų ir aš už lietuvių kalbą, bent jau kol kas. Tai turime tokias opozicinės nuomonės. Kitas klausimas. Man asmeniškai labiau patinka klausyti dainos žodžius, nei melodiją, nei ritmą, aš įsigilinu apie ką yra daina. O kaip jums? Ar jums svarbu, kad žodžiai būtų suprasme, kad jie būtų rimti ir iškalbingi? Argi vis dėlto jums svarbu, kad būtų šokis, beždžionė mušanti būgnų, ten tralele, tralivali? Aš manau, kad labai priklauso nuo dainos. Jeigu vyksta šou, tai gal ir labiau paprastesni žodžiai gali būti, bet jeigu jau yra lėtesnė daina, kur mums reikia pajausti, ką atlikėjas dainuoja, tai įsiklausykime tada į žodžius ir jie būna reikšmingi ir labai gražus. Supratau, ačiū. Kaip manote jūs? Aš asmeniškai esu melodijos ir žodžių žmogus, tačiau Eurovizija yra vakarėlis, taip kad manau, kad ten mes turim daryti vakarėlį. Ir ten ritmas, muzika, šokis ir važiuojam. Supratau. Ačiū Jums labai, gerbiami Eurovizijos sirgaliai ir grįžtame atgal į studiją. Ačiū tau, Nerijau, ačiū mūsų žiūrovų komisijai. Jūs kiekvieną šioje atrankoje esate svarbus, taip pat svarbus yra ir jūsų balsai. Taip, priminsime, telefonas 1669, skambučio kaina 90 centų. Taip pat labai svarbu įsidėmėti, tik du dalyviai iš 8 keliauja į finalą. Kiekvienas jūsų skambutis yra itin svarbus, na ir priminsiu, kad iš vieno telefono galite balsuoti 5 kartus. Mūsų telefonai šiuo metu drabužinėje, bet mes be abejo. Kai tik galėsime, nueisime ir pabalsuosime. Kažkokia tokia daina, telefonas, ežero dugne, ne? Kažkas panašaus su Vidu Bareikiu ir jo VB Gang. Mes susitiksime jau šį vakarą, taip pat ant scenos išvysime ir Moniką Liu. Tad likite kartu su eurovizija.lt. Mes atsisveikiname trumpai anonsų per trūkėlį, bet priminsiu, jūs galite balsuoti ir jos metu. Aštuoniolikmetė, kuriai negalima išeiti į lauką, nes gali mirti. Bet į gretimą namą atsikrausto vaikinas. Neįtikėtina meilės istorija dramoje Man esi viskas. Šiandien 22:45 per LRT televiziją. Paskutiniai Brėmeno muzikantai. Būk mano varpeliu. Vasario 17. Šventinis koncertas Vilniaus Avia Solutions Group arenoje. Partneriai Tigris, LRT, Biletai LT. Vienintelio ir nepakartojamo Adriano Čelentano tribut šou iš Italijos. Balandžio 1 Alytuje, balandžio 2 Panevėžyje, balandžio 3 Kaune, balandžio 5 Palangoje, balandžio 6 dieną Vilniuje skambės visi Adriano Čelentano hitai. Partneriai LRT, žurnalas prie kavos, biletai.lt. Kiekvieno mintyse tik kamuolys, metimas, tikslas. Kiekvieno mūsų troškimas, kova, mūšis. Titulas, kai mažai te trūksta, kiekvienas mūsų tikimės. Krepšinio mes tauta. Kaune mes tinkamės. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Oficialus renginių transliuotojas LRT televizija. Kompozitoriaus Algimanto Raudonikio legendinių dainų didysis koncertas. Šiaulių arenoje vasario 8 dieną, Vilniaus koncertų salėje Kompensa vasario 11 dieną. Rėmėjai. Trumpi, bet filmai. 17-asis Vilniaus trumpųjų filmų festivalis. Sausio 17-23 dienomis. Kino teatruose ir namų kino ekranuose. Daugiau informacijos filmshorts.lt. Festivalio partneriai. Pagrindinis informacinis partneris LRT Epica. Medicinos diagnostikos ir gydymo centras HILA. Eurolygos rungtynių transliacijos Lietuvoje rėmėjas.
Eurolyga. Į Kauną atvyksta Stambulo komanda, kuriai vadovauja Šarūnas Jasikevičius. Kauno Žalgiris, Stambulo Fenerbahčė. Penktadienį, 19.45, tiesiogiai per LRT Plus ir LRT Radiją. Transliacijos rėmėjas, akių chirurgijos klinika, Lirema. Transliacijos rėmėjas, Bertils maisto papildai, pagaminta Suomijoje. Europos taurė. Panevėžio klubo kova išvykoje su revanšu ištroškusiu Bresoburgo klubu. Trečiadienį, 21.25, tiesiogiai per LRT Plus ir portale LRT LT. Pasiruošę nacionalinės Eurovizijos atrankos. Šeštadieniais per LRT. Himalajų kalnuose. Viena pavojingiausių profesijų žemė. Laukinių bičių medaus rinkėjai. Tie, kurie yra tokiam pavojingame aukštyje, kad juos pasiekti, tu iš tikrųjų turi būti geležinis žmogus. Tai kur toliau? Trečiadienį 19.30 per LRT televiziją. Mes grįžtame į LRT didžiąją studiją, kurioje vyksta iš tiesų dideli dalykai. Visų pirma, mes džiaugiamės, kad pradėjome nacionalinę atranką, taip pat net 5 šeštadienius. Išgyvensime pusfinalius, na, o vasario 17 dieną keliausime į Klaipėdos švyturio areną, kurioje vyks finalas. Mes ten būsime tikrai, na, o kokie dalyviai, atlikėjai ar grupės pateks į finalą, priklauso tik nuo jūsų ir mūsų komisijos. Tad nepamirškite, palaikykite savo favoritus telefonu 1669, surinkdami jų dviženklius numerius. Taip, pusfinaliuose balsuoja ir komisija. Lygiomis dalimis kiekvienas balsas yra iš tiesų svarbus ir komisijos, ir žiūrovų. Tad mes kviečiame įsidėmėti taip. Mes renkame atstovą į bene didžiausią dainų konkursą Europoje. Tad mums iš tiesų būtų smalsu sužinoti, kokiosgi tendencijos vyrauja šiame konkurse. Ar dar tęsis Maneskin rock'n'rollas ir girdėsime skambes gitaras? Galbūt bus stiprių vokalinių pasirodymų, gal tai bus cirkas. Visa tai budriai seka ir stebi vieno pažįstamo muzikos apžvalgininko akis ir per kiekvieną pusfinalį jis su mumis pasidalins naujausiomis Eurovizijos naujienomis. Taigi, kas naujo šiemet Eurovizijoje? Ramūnai Zilny. Ačiū Gabrielė, ačiū Nombeko Augustė. Iki Eurovizijos lieka 4 mėnesiai, tačiau mes jau nemažai žinome apie 68-ąjį didžiausią Europos dainų konkursą. Jis vyks Malmėje, jis vyks gegužės 7-11 dienomis ir tai yra trečias sykis, kai šis Švedijos miestas priima Eurovizijos konkursą. Pastarąjį kartą ten Eurovizija nutiko 2013-aisiais. Mes jau žinome, kad 37 šalių transliuotojai yra patvirtinę savo dalyvavimą šiame konkurse. 36 šalys tos pačios, kurios konkursą dalyvavo pernai, tarp jų ir Lietuva. Tačiau yra vienas labai efektingas sugrįžimas. Po 31 metų pertraukos į Euroviziją sugrįžta Liuksemburgas. Ir tai yra didelis įvykis Eurovizijos istorikams. Mat Liuksemburgas net 5 sykius yra laimėjęs Euroviziją. Tiesa, pastarąjį sykį tai nutiko gana seniai, prieš 41 metus. Kuriuose pusfinaliuose dalyvaus kuri šalis, mes sužinosime jau sausio pabaigoje, kai Malmėje įvyks burtų traukimo ceremonija. Tuo metu mes dar nežinosime, kas atstovaus Lietuvai, kadangi, kaip tikriausiai jau žinote, Lietuvos atstovas, atstovė ar atstovai Eurovizijoje paaiškės šių metų vasario 17 dieną. Nerašyta Eurovizijos tradicija, jau daug metų šis konkursas turi turėti skambų ir ryškų šūkį. Šiais metais bus šiek tiek kitaip. Mat šūkis iš tiesų bus, tačiau jis nėra naujas. Nutiko taip, kad praėjusiais metais, kai Jungtinė karalystė Liverpoolyje rengė Eurovizijos dainų konkursą Ukrainos vardu, jie sugalvojo šūkį, kuris skamba štai kaip – suvienyti muzikos – United by Music. Šiais metais buvo nuspręsta, jog šis šūkis yra toks geras, jog nuo šiol jis skambės kiekviename Eurovizijos dainų konkurse ir nebus keičiamas. Skeptikai bamba, kad galbūt švedai yra šiek tiek tingus ir nesugebėjo sugalvoti nieko naujo. Tačiau mes manome visiškai kitaip. Juk suvienyti muzikos iš tiesų yra puikus šūkis. Šiais keistais laikais vienybė iš tiesų yra labai svarbu. Ir Eurovizija mums visiems tai rodo.
Kaip ir minėjau, iki Eurovizijos dar 4 mėnesiai, tačiau mes jau žinome, kaip atrodys šio konkurso scena. Kryžiaus formos scena, kuri šį kartą bus pastatyta arenos viduryje. Pirmą sykį atlikėjus žiūrovai galės stebėti iš visų pusių. Ir taip tokie atlikėjai kaip Donatas Montvydas, kuris visai neseniai labai panašiai koncertavo Kauno Žalgirio arenoje, gali pasakyti, jog jam tai nieko naujo. Tačiau iš tiesų niekas neabejoja, kad vaizdas bus įspūdingas. Bus panaudotos naujausios apšvietimo LED ekranų technologijos. Ir jau dabar žinoma, kad prie šio Eurovizijos šou, kuris įvyks Malmėje, dirba specialistai, kurie yra bendradarbiavę su Lady Gaga, Beyoncé, Adele ir kitomis ryškiausiomis pasaulio žvaigždėmis. Dar vienas priminimas, kad Eurovizija iš tiesų yra labai galingas ir rimtas reikalas. Lietuva savo atstovus Eurovizijai rinks dar kelias savaites, tačiau yra šalių, kurios jau žino, kas jų vėliava neš didžiausiame Europos dainų konkurse. Vienas iš ryškiausių artėjančios Eurovizijos dalyvių yra britų atlikėjas Olis Aleksandris. Spalvingas, ekstravagantiškas artistas, kuris visoje Europoje išgarsėjo kaip grupės Years and Years vokalistas. Grupė, kurios net 2 albumai pakilo į pirmąją vietą Jungtinės karalystės populiariausiųjų sąraše. Grupė, kuri beje prieš keletą metų koncertavo ir mūsų šalyje viename iš didžiausių Lietuvos festivalių. Olis Aleksandris su nauju Eurovizijos sezonu simboliškai pradeda ir naują solinį savo karjeros etapą. Verta paminėti, kad šis artistas taip pat yra garsus aktorius, nominuotas BAFTA apdovanojimui, bendradarbiavęs ir dainavęs su tokiomis žvaigždėmis kaip Kylie Minogue ir Pet Shop Boys, o kai buvo paskelbta, kad Years and Years lyderis atstovaus Jungtinėje karalystėje Eurovizijoje, vienas pirmųjų, kuris pasveikino jį ir internete paskelbė, kad būtinai stebės šių metų konkursą, buvo seras Eltonas Džonas. Panašu, kad po to karto kai prieš 2 metus Semas Raideris užėmė 2ją vietą Eurovizijoje, britai labai rimtai nusiteikę laimėti ir deda daug vilčių į šį atlikėją, nekantriai laukdami jo eurovizinės dainos. Niderlandai nekartą yra laimėję Euroviziją ir pastarąjį sykį tai įvyko prieš keletą metų, kai triumfavo dainininkas Duncanas Lawrence'as, beje pernai buvęs ir Lietuvos Eurovizijos atrankos komisijos nariu. Tiesa, praėjusiais metais Olandams Eurovizijoje pasisekė, kaip čia pasakius, nelabai. Šios šalies atsiųstas jausmingas duetas nepateko į finalą ir galbūt ir todėl Niderlandai šiais metais keičia strategiją. Į Euroviziją jie siunčia Josta Kleiną. Tai yra ekscentriškas, linksmas, šiek tiek chuliganiškas 26 metų atlikėjas, kurio muzika labai sudėtinga nupasakoti. Tai toks keistas mišinys iš repo, pop muzikos ir netgi punk roko. Savo šalyje Jostas Kleinas vertinamas kaip puikus šaumenas ir giriamas ne tik jo muzikinis talentas, bet ir puikus humoro jausmas. Taip kad ir Eurovizijoje galima tikėtis, jog bus pakankamai linksma. Josto Kleino dainos Niderlandai taip pat laukia labai nekantriai, tikėdami, kad šiais metais šis atlikėjas visiškai pakeis jų pernai nusiritusią sėkmės kreivę. Jeigu britai yra rimtai nusiteikę laimėti šių metų Euroviziją, tai jiems nusileisti tikrai neketina prancūzai. Jie pirmieji paskelbė savo šių metų, sudainuos visai Europai ir labai tikisi, kad visa Prancūzija juo didžiuosis. Tiek eurovizinių naujienų iš užsienio šį kartą, na, o dabar grįžkime į Lietuvos Eurovizijos atranką. Ačiū, Ramūnai, buvo tikrai įdomu. Žinai, netgi norėčiau, kad Ramūnas įgarsintų kokią nors audio knygą apie Euroviziją. Tikrai su mielu noru klausyčiau net pasibaigus šiam konkursui. Įsivaizduok, stovi kokiam nors kamštyje, arba lauki vidurvasario kelto į Nidą, laikas tikrai neprailgtų. Ramūnai, viliuosi, išgirsi vedėjų pageidavimą. Na, o mes tęsiame pirmąjį pusfinalį ir į sceną žengti yra pasiruošusi atlikėja Aistė, kuri specialiai šiam konkursui parašė tokią meilę pulsuojančią dainą You, Tu. Aistė savo vokalinius sugebėjimus išlavino džiazo studijose, taip pat sceninės patirties įgyjo konkursuose. Pirmuosius lietuviškus kūrinius Aistė išleido kartu su Einiumi Jaručiu, taip pat vyko daug eksperimentavimo su įvairiais muzikiniais žanrais, na ir kai kurios dainos netgi pateko į radijo stočių topus. Nuo 2019 ji bendradarbiauja su prodiuseriu Kasparu Barisu. Aistė sugrįžo prie savo tikrojo skambesio ir prie savo tikrojo stiliaus ir svarbiausia, kad šį vakarą ji sugrįžta čia į Euroviziją. Jos pasirodymo numeris 05. Pasižiūrėkime siužetą apie Aistę pasiruošimą šiam konkursui, o vėliau balsuokime. Esu Aistė, sceniniu vardu prisistatau kaip Aistė. Mano tai yra 2ji Eurovizija. Pirmoje dalyvau su lietuviška daina, o dabar dalyvausiu su tikslingai sukurta Eurovizija daina You. Tai jaučiu, kad pribrendau parodyti save pilna koja.
Ir to labai labai noriu, labai labai tam ruošiausi. Ši mano eurovizinė daina pavadinimu You yra apie ypatingiausią žmogų. Apie ypatingiausią žmogų gyvenime. Tai šiuo atveju mane inspiravo šią dainą sukurti mano dukrytę. Ir tekstas kalba, kad aš niekada nesitikėjau, kad aš sutiksiu tave. Kūrinys šitas yra išskirtinis bendru soundu. Aš nemanau, kad mes daug to girdime Lietuvoje ir užsienyje. Tai yra kažkas kitokio, alternatyvaus ir manau, tai tikrai turi vietą visam bendram Eurovizijos konkurse tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Tai va. Catchy pėdinis, tarp kitų labai, catchy pėdinis. Dainuot norisi. Svarbiausia, kad žmonės pasiimtų tą prisiminimą apie svarbiausią žmogų pasaulyje. Žiūrėjau. I have never thought that I will meet you. I have never seen myself so happy before you. Everything you brought to me just feels so pure. I'll share my heart. I've never thought that you would bring me home, where I belong, you feed my soul, cause I've never thought that you will be so right, you fulfill my life, you. Promise I'll be there for you. You can always count on me, whatever you will do. My life is getting stronger every day and night. You're always on my mind. Cause I've never thought that you would bring me home, where I belong. You feed my soul. Cause I've never thought that you will be so right. You fulfill my life. You. Nes niekada nemaniau, kad gražinsi mane į namus, kur aš priklausau. Tu maitini mano sielą, nes niekada nemaniau, kad tavo atsiradimas bus toks teisingas sprendimas. Tu užpildai mano gyvenimą. Jautrų žodžiai skirti Aistei dukrai, bet juos tikrai galite panaudoti ir dainuodami mylimam žmogui po balkonu. Ir jis tikrai, tikrai, tikrai pasakys taip. Imkit, naudokit, nedėkokit. Taigi, Aistei, ar viskas ok? Yeah. Taip, labai labai džiaugiuosi pasirodymu, jaudinausi mažiau negu iki lipant į sceną, tai labai labai džiaugiuosi dėl to ir manau išpildėm viską, taip. Pasakyk man, apie ką tu galvoji tas 3 minutės, kiek buvo į sceną, kiek truko tavo daina, kokios emocijos vyra tavo galvoje? Ką galvojau, tu tikrai nori žinot, ar gražiai koją padėjau, kaip čia ranka, ar man labiau nuleisti, nesiraukyti, šipsuotis, kuri kamera, merginos, koks judesys, tekstas, aš tikėjausi, kad aš pamiršiu antro posmo žodžius, aš kažkurį kartą repetavom ir
o kaip antras posmas prasideda? O, ir jeigu taip scenai nutiks, tai toks truputėlį buvo prilėtintas jausmas, nes aš apie viską pagalvojau, ką turėjau galvoti. Ačiū tau ir grįžtame atgal pas merginas, Nombeko ir Gabrielė. Netrukus pasirodys smagi, didelė Vido Bareikio suburta kompanija. Tai prisiminkime, pagal Eurovizijos taisyklės scenoje gali būti nedaugiau kaip 6 žmonės. Ir nors Vidas Bareikis norėtų čia atsivesti visą stadioną, bet jis priima taisyklės 6-6. Išvysime VB Gang 6, kurio pasirodymo numeris toks pat kaip ir sąstatas 06. Taip, bet reikėtų galbūt geriau su jais susipažinti. Kartu su Vidu pasirodys vokalistė Gabija Lokytė, būgnininkė Rasa Vaštakaitė, gitaristas Mantas Ralas bei šokėjai Agnė Grigonytė ir Dovydas Slivka. Ir tai bus naujos stiliaus pasirodymas, kuris šiuo metu Vidui patinka labiausiai. Taip, ir jeigu man leisite, aš trumpai pabūsiu Vidu Bareikiu. Aš tiesiog dievinu tą šėlsmą, tą reivą ir tik mums būdingą energiją, kurią generuojame su savo koncertų lankytojais. Dabar šiuo virusu galės užsikrėsti gerokai platesnė auditorija. Tiek Europa, tiek visas pasaulis. Įrodykime, kad lietuviai moka švęsti ir turi tiek energijos, kad jos užtektų įkrauti didžiausias pasaulio elektrines, o mūsų nacionalinėmis spalvomis kartais gali tapti ir ryškiai rožinė bei žydra. VB Gang, Crazy Party Music from Lithuania, šaukė šešetas, tiesdamas smagę spalvotą magistralę nuo Vilniaus iki pat Pietų Korejos, kur anksčiau ir vėliau jie planuoja gyvai atlikti savo kūrinį Kabum. Tad padėkime jiems siekti savo svajonių, balsuokime telefonu 1669, dar kartelį pasirodymo numeris 06, o dabar sugrįžkime į gaujos pasirašymo procesą. Aš esu Vidas Bareikis ir šiais metais kartu su savo kompanija VB Gang noriu laimėti atranką ir atstovauti Lietuvą Švedijoje. Mes ruošiamės jau virš pusės metų. Nuo dainos gimimo, nuo choreografijos kūrimo, nuo viso to scenos didžiojo elemento, kurį mes atskirai kūrėm. Nu šitas daiktas sukainavo belė kiek laiko, jėgų ir pinigų. Aš jau seniai nebemiegu naktim. Nes iš tikrųjų darbas vyksta labai intensyviai, labai daug kiekvieną dieną idėjas generuojam. Realiai mes tik tuo gyvenam. Aš sakau, jo, čia yra mūsų pakvailiojimas, bet mes kvailiojam rimtai. Ta prasme, mes kvailiojam profesionaliai, rimtai. VB Gang daina Kabum, tai yra daina apie tokį greičio akiniais ginkluotą personažą, kuris esu aš, kuris yra super greitas, super aktyvus. Ir jis turi partnerę, kuri visais manomais būdais bando irgi neatsilikt nuo jo, bando irgi būti tokia pati greita ir vis kartoja, kad aš tikiuosi, kad mūsų šitas meilės nuotykis nepasibaigs mano dideliu Kabum. Man atrodo, kad čia nebereikia geriau paprastai, geriau einam ryškiai, garsiai. Ir ta prasme, o kas gali blogiausio atsitikti? Nieko blogiausio neatsitiks. Jau eilę metų mes šito daikto nelaimim ir šiais metais galų gale turim progą laimėti su šito projektu. VB Gang. Crazy party music from Lithuania. Let's go! Chasing him, it's kind of mad. In his world, I'm
likes a joyride, dangerous of fear. He's my tool, and I'm his beam. Chasing love, that's all we need. Kalba BB Gang atliko kūrinį Kabu. Ir prie korėtiškų galučių dar grįšim vėliau, bet man įstrigo žodžiai Life's a Joyride, kurios paskutinį kartą lygtais girdėjau švedų grupės Roxette dainoje, kurią klausydavo mano mama. Galimai yra 25 kadro principas, kur įdedi mini švedišką detalę ir tada tu laimė Euroviziją, to pasiseka. Ir dabar noriu tiesiai paklausti BB Gango. Noriu paklausti jūsų, tai ar vyksta didysis kabum, ar jūs varysite į finalą? Jis jau vyko, mūsų kredo yra žengti po vieną žingsniuką į priekį, mes buvom susitelkę į pusfinalį, padarėm ką galėjom, laukim žiūrovų palaikymo, o kaip su finalu matysim toliau. Greičio akiniai, yra didžiulis memas internete, visi juos žino, visi juos matė pas savo tėtį stalčyje. Tai kaip per juos jūs matote pasaulį? Ar jis daug greitesnis? Pasaulis yra labai greitas, bet svarbiausia, kad su tais greičio akiniais tu matytum žmonės fainus, kurie yra šalia, ir kad nepabėgt per toli nuo jų. Tai mūsų va, toks va, yra šito žinutės dar vienas tikslas, kad nors ir greitis, visas tempas veda žmonės dabar į priekį, bet kartais reikia nusimtos greičio akinius, kad nesigautų netyčia kabum. Tai o kaip jūs, o dabar jau išleidę, padarė šią visą didžiulę premjerą, ar ramiai naistė mėgoti, ar vis dar bus toks šiek tiek jauduliukas, kaip čia seksis toliau? Tai dabar nieks mėgoti neina, dabar visi sėda, žiūri toliau, ruošia savo telefonus, renka numerį 1669 ir spaudžia skaičių 6. Ačiū jums, kaip girdėjote, VB Gang pasikūrėm ir ačiū, grįžtame į studiją. Koks su čikė, ne? Koks su čikė, joko? Koks su čikė, ne? Ačiū tau, Nerijau. O dabar užkulsiuose susikaupus savo pasirodymui jau ruošiasi milenijumo kartos atstovė Luka. Taip pat ji ir dainininkė, ir poetė, ir rašytoja. Luka jau nuo mažų dienų svajojo apie sceną ir mes jau turėjome progos ją pažinti viename muzikinėme šou. Ir iš tiesų, kaip gera, kai svajonės pildosi šį vakarą, Luka pasirodo pirmajame pusfinalyje. Palaikykite ją telefonu 1669, surinkite jos dviženklį pasirodymo numerį, kuri šį vakarą yra 07. Po trumpo filmuko Lukos daina Move On, judėk pirmin, kuri nėra minkšta ir pukuota, bet apie pačią dainą ir apie jos vizijas leiskime papasakoti taip pačiai atlikėjai. Žiūrim. Aš esu Luka ir pirmą kartą dalyvauju Eurovizijoje su savo pirmąja daina Move On. Man yra 16 metų ir pavasarį nusprendžiau, jog norėčiau sudalyvauti Eurovizijoje, būtent su savo parašyta daina. Norėjau išbandyti šią patirtį ir pažiūrėti, kas bus toliau. Aš visą laiką žiūriu Euroviziją ir iš tikrųjų dažnai pagalvodavau, kad irgi būtų smagu sudalyvauti. Ir šiais metais išdrįsau. Lukos dalyvavimas Eurovizijoje manęs visiškai nenustebino, kadangi Luka nuo mažens buvo labai kūrybinga. Jinai rašo poeziją angliškai, montuoja visokius video, taip pat ir kuria dainas. Ir Luka nuo mažens labai norėjo dainuoti, tai ir tikėjausi, kad vienas iš jos gyvenimo kelių bus ėjimas į Euroviziją. Kai man buvo 12 metų, susidūriau su daug neigiamų komentarų
Ir būtent tai buvo tas laikotarpis, kai aš pradėjau rašyti dainas ir apskritai klausytis muzikos ir tai man labai padėjo. Daina yra apie meilę sau ir kad nereikia klausyti neigiamų komentarų ir tiesiog pasitikėti savimi ir judėti pirmyn. I'm elated with myself and I'm brave enough to say what I want. Jaučiuosi pakylėtai ir esu pakankamai drąsi pasakyti, ko noriu. Dainavo Luka. Tai pirmiausiai ir pasikalbėkime apie drąsą. Ar tau jos nepristigo scenoje, kaip jauteisi? Truputį nervavausi, bet kaip ir kiekvienam žmogui truputį turi būti to jaudulio, tai viskas gerai. Bet manau, kad padariau tai, ką galėjau ir manau, kad viskas buvo gerai ir bus gerai. Uai, tikrai nusiramink ir atrodyj, ir jauteisi, matysi, kad puikiai, tikrai esi senas žmogus, labai už tave džiaugiamės. 3 minutės. Tiek yra skirma kiekvienam Eurovizijos atrankų dalyviui. Tai kaip manai, ar tu 3 minučių užtenka išsakyti tai, ką nori ir papasakyti žmonėms savo žinutę? Tikrai iš toj dainoj daug ką pasakiau, labai daug žodžių ir manau, viską, ką turėjau ir norėjau pasakyti, pasakiau. O apie ką dabar būtent svajoji? Norėčiau tiesiog toliau dainuoti ant scenos ir būtent dainuoti savo kūrybos dainas. Tai nebijok, tikrai galiu patvirtinti, kad svajonės tikrai, tikrai pildosi. Geriau anksčiau nei vėliau. Na ką, ačiū tau ir mes grįžtume atgal pas merginas. Ačiū Nerijau, ačiū Luka, no mes judame toliau. Tuoj nuskambės paskutinė, 8-oji šio 1-ojo pusfinalio daina, kurią atliks, leisiu savo pasakyti, metal galviai, Clockwork Creep.
Tai yra trys energingi muzikantai. Susipažinkime su jais. Tai Salvijus Striogys, Kęstutis Miknevičius ir Paulius Miscichauskas. Pauliu, sveikas atvykęs į sunkiai ištariamų pavardžių klubą. Linkėjimai nuo Nambeko Augustės Khotseng. Ir Gabrielės Martirosian. Kita vertus, Pauliaus pavardė ir Clockwork Creep pavadinimą. Publika jau turėjo puikų šansą išmokti ir pamilti. Jie jau sublizgėjo televizijoje ir pelnė savo publikos meilę. Aš tikiuosi, kad šios grupės gerbėjai šį vakarą susivienis ir savo gausiais balsais palaikys jų kūrinį Empty, tuščias. Laiko lieka visai nedaug. Telefono numeris 1669, pasirodymo numeris 08. Balsuokite taip pat karštai, kaip Clockwork Creep atlieka savo muziką. Pasižiūrėkime siužetą, o tada jau galėsime pasileisti plaukus. Mes esame grupė Clockwork Creep ir ateinam su savo gabalu Empty į Euroviziją antrą kartą ir šį kartą bus labai gerai. Labai trūksta to metalo, ypač Lietuvoje, Eurovizijoje, kas groja gitarom ten, ant tos scenos, niekas. Tai reikia būti kažkam tai tam kitam, kas atėjo ir padarė kitaip negu visi kiti. Na, yra apie tai, kaip apie norą atsiriboti nuo labai sunkių minčių, nuo sunkių išgyvenimų, kai nori tiesiog viską užsidaryti ir iškeliauti bent kažkuriam laikui į kokią negyvenamą salą, išskaišjungti ir dingti nuo visko. Nes just party. Praeitą kartą mes gal stengiamės būti šiek tiek pop. Šiais metais mes stengiamės būti mes. Labiau metal, labiau rock. Ir manome, kad būtent tas tikrumas ir buvimas savimi ir lems sėkmę nukeliauti į pačią Euroviziją. Yra toksai pasakymas, kad jeigu tavo tikslai tavęs negazdina, tavo norai yra nepakankamai dideli. Tai prižiūrėsim, kas bus. Mes padarėm geriausią, ką galim dabar padaryti. Ir einam apdėt rūpus, ką žinau. In my head, this constant noise, not where I wanna be. I'm craving to a height, blocking me. This can't be good for me, so I need a remedy. I pinch my skin to shift from within. What's holding inside? I won't let it win. I wanna be. I wanna be. I wanna be. I wanna be. To drive me somewhere far, far away from me, so where I wanna be. A stream of dopamine to keep my sanity away from everything. Let's call it therapy. I wanna be. I wanna be. I wanna be. I wanna be.
aš noriu būti tuščias. Žnibiu savo jodą, kad nukreipčiau dėmesį nuo to, kas mane ėda viduje. Tai yra žodžiai iš Clockwork Creep kūrinio. Psichologiniai dalykai jiems akivaizdžiai yra labai labai svarbus. Tai kas yra svarbiausia šiandien? Atsigert vandens ir pavalgyti kažką. Tai maksimus rasa. Pildydami anketą linksmai brūkštelėti, jog tekstas nėra galutinis, gali keistis, bet pagrindinė mintis išliks. Yeah. Tai o kaip šiandien? Ar tas tekstas jau yra galutinis, ar jūsų kūryba tokia kaip lavos lempa dar vis sviruoja ir gali keistis? Aš tais tekstais niekad nesu patenkintas. Aš dabar padainau ir galvoju, kelias tos eilutės yra biški dar be ryšio. Tai kai aš galutinį įrašysiu galutinį tą versiją iš tos dainos, tai aš jau tada jau bus galutinė. Tai aš jau viskas, galiu padėti pieštuką, viskas užteks. Tai tikiuosi, aš prieisiu to dalyko, kad aš tiesiog pabaigsiu pagaliau šitą dalyką. Ką tik turėjote 3 minutės šlovės. Nu, dabar dar turi dar 1 minutę šlovės. Tai ką norit pasakyti žiūrovams? Kad ir kaip būtų sunku, aš suprantu, kad jums būna sunku, pailsėkite ir tada kipkite darbus ir veikite visus savo priešus tiek. Ačiū Jums labai, dabar iškvėpkite visą nerimą, jau puikiai pasirodėte. Na, o mes trumpam grįžtame į studiją. Sugrįžti į LRT didžiąją studiją visuomet gera. Čia tvyro tikrai magiška atmosfera, juk čia šį vakarą vyksta pirmasis pusfinalis. Ar Jums patiko? Taip, tai tik pirmasis pusfinalis, jų liko dar 4. Tačiau šiandien turime labai svarbią misiją iš buvusio 8 dalyvių išrinkti 2 finalininkus. Tai priminsiu, galite balsuoti telefonu 1669, mūsų akilai stebi tarptautinė audito kompanija Grant Thornton Baltic ir mes tikrai visai netrukus su jauduliu stebėsime tuos skaičiukus, kiek kuris atlikėjas surinko jūsų ir komisijos balsų, bet aš net nebejoju, kad namuose yra tokių žiūrovų, kurie būtent laukia šios akimirkos, kad galėtų skirti savo balsą, tai visų pasirodymų pakartojimas. Todėl prašau jūsų dėmesio. Visos dainos kartojamos jums, pabalsuokite už pačius pačiausius. 8 atlikėjai, 8 dalyviai ir žiūrime ekraną. Šio vakaro dalyvių 8 ir, man atrodo, pats metas vėl jūsų paklausti. O ką jūs manote apie šio vakaro pasirodymus? Kas vertas keliauti į finalą? Imkime ir paklauskime prisiekusiųjų Eurovizijos gerbėjų apie likusius 4 pasirodymus. Galbūt kas nors labai patiko, gal kas nors ir nuvylė. Gal atsirado naujų atlikėjų ir naujų veidų, kurių dar neteko girdėti ir matyti. Nerijau, mikrofonas tavo rankose. Šalia mane žmonės aktyviai palaikė atlikėjus bei žiūrėjo Euroviziją gyvai. Taigi, kas jūs ir iš kur jūs?
Justas iš Vilniaus. Austėja iš Vilniaus. Emilis iš Vilniaus. Monika iš Kauno. Labai malonu, tai man būtų įdomu sužinoti, ką iš antrojo ketvirtuko palaikote labiausiai? Iš antrojo ketvirtuko labiausiai palaikau Vidą Bareikį, VB Gang. Buvo tikrai toks labai išskyręs pasirodymas. Labai nustebino, kiek daug visko buvo padaryta tame pasirodyme. Labai daug visokių dekoracijų ir šokėjų ir labai spalvingas pasirodymas. Ir pati daina tikrai labai išskyrė iš konteksto. Ir noriu pagirti taip pat Gabijos vokalą. Ačiū. Ką manai tu? Aš manau, kad irgi iš šito ketvirtuko yra stipriausias pasirodymas VB Gang. Patiko pirotechnika, tikrai buvo įsimintinas pasirodymas ir taip pat dar patiko Aistėjų daina jų, nes tikrai yra pakankamai įsimintinas priedainis. Socialiniuose tinkluose matėm, kaip atlikėjai ruošiasi, kaip jie šoka, kaip jie treniruojasi, kiek jie daug streso patiria. Tai ar jūs norėtumėt apsikeisti su jais vietomis ir patys bandyti šią sporto šaką Euroviziją? Labai įdomu būtų tikriausiai, tokioj dideliai scenai pabūti gal ir nedrasu dar būtų, Lietuvoje apšilus būtų galima gal bandyti. O kokia yra jūsų nuomonė? Manau, priimčiau tokį iššūkį, būtų labai įdomi patirtis. Aš taip pat manau, lygiai taip pat kaip tu. Kai atlikėjas sukuria naują dainą, jam atrodo, kad nėra geresnės dainos pasaulyje. Jis ją klauso, pastovai, rodo visiems, jam jinai yra pati nuostabiausia. Jisai su ją keliasi, su ją naina megot. Bet ar buvo sąlyje tokių dainų, kurias norėjot perjungti, kurios buvo, čia yra ne daina ne Eurovizijai, nustok dainuoti, aš noriu išeiti? Aš manau, kad visą laiką tokių dainų atsiranda, tačiau visos dainos savaip yra gražios ir manau, kad tiesiog kiekviena daina atras savo klausytoją. Kaip manote jūs? Aš pritariu, kad kiekviena daina tikrai gali atrasti savo klausytoją ir iš tikrųjų nors, žinoma, vienos dainos patiko labiau, kitos mažiau, tačiau labai yra verta bent jau kartą visas dainas išgirsti, kad bent jau susidaryti nuomonę iš pilnos dainos, o ne tik jos ištrukos. Supratau. Dabar išgirdome labai plačią dainų žanrų paletę. Taip, išgirdome roką, išgirdome reivą, jaunatviško šiek tiek maišto. Tai kaip jūs manote, kas turi daugiausiai šansų išvažiuoti į Malmę? Kuris būtent stilius ar kuris būtent atlikėjas? Manau, kad labiau toks judresnis, drąsesnis, spalvotesnis stilius, tai pritraukia žiūrovą, kviečia šokti, net ir sėdinti žmogų, tai manau toks kaip Silvestro pasirodymas arba Vido Bareikio. Ačiū už jūsų nuomonės ir ačiū, kad buvote čia. Nu, o dabar aš noriu išgirsti dar kartelį visas 8 dainas, ir nes aš net nebežinau, kas yra gerai, o kas buvo labai labai gerai. Tai buvo Nerijus Xken, naujasis mūsų kolega. Jis tikrai žino, kuo sudominti socialinių tinklų lankytojus. Ir aš net nebejoju, kad dabar socialiniuose tinkluose tikrai galėtumėme surasti daugybę komentarų apie pirmąjį pusfinalį. Būtų taip įdomu juos paskaityti. Bet komentarai tampa išties vertingais tik tada, kai jie virsta balais. Jei dar nebalsavote, griebkite telefonus į rankas ir primenu, telefono numeris 1669. Nepamirškite surinkti ir pasirodymo 2-ženklio numerio. Jeigu netyčia tą numerį pamiršote, mes esame čia tam, kad galėtumėme jį priminti. Taigi, dėmesio į ekraną, trumpas visų pasirodymų pakartojimas. Higher.
galėjome pasigerėti pirmojo pusfinalio dalyviais. Priminsiu, tik du iš jų keliaus į didįjį finalą. Kitus galbūt liksime matę pirmą ir paskutinį kartą, o gal imsime jais domėtis netgi už Eurovizijos ribų. Jei pamenate, taip yra ne kartą jau nutikę Eurovizijos atrankų istorijoje. Pavyzdžiui, Tomas Sinickis išgarsėjo su savo grupe Gravel. Nereikia žiūrėti taip toli, galime prisiminti praėjusių metų atranką. Joje mes pamilome tokias atlikėjas kaip Rūta Mur, Petunija, Paulina Paukštaitytė ir daugelis kitų. Mes linkime kuo didžiausios sėkmės ir kūrybinėje sferoje ir paprastame gyvenime visiems šiandieną pasirodžiusiems dalyviams. Ir dabar mums teks padaryti tai, dėl ko visada šiek tiek dreba rankos. Taip ir metas kreiptis į LRT didžiosios studijos publiką. Ar galime kartu sustabdyti balsavimą? Taigi, 3, 2, 1, balsavimą stabdome! Pirmasis Eurovizija LT pusfinalio filmavimas baigtas. Jį stebi tarptautinė audito kompanija Grant Thornton Baltic ir jau netrukus mes sužinosime, kurie gidų dalyviai iš 8 patenka į finalą. Mes turime suskaičiuoti ir komisijos, ir publikos balsus, tad kol juos skaičiuosime, iš tiesų dabar bus taip gera pakviesti ją į sceną. Ji atstovavo Lietuvai didžiojoje Eurovizijoje Italijoje. Ji tokia vienintelė ir nepakartojama. Mėlieji, reikia jūsų aistringiausių plojimų su mumis šį vakarą čia ant scenos Monika Liu. Wow.
Ta rytą pakilo saulė aukštai kaip niekada. Atrodė, diena bus eilinė, savotiškai paprasta. Akių nepramerkus ranka ieškojo tavęs. Bet koks nemalonus surprizas šalia tuščia vieta. Keliuos, lėkiu, skubu, panika puola mane. Gal tu pavargęs vargšelį ant stalo užmigai darbe? Apsipilu vandeniu šaltu, tarp durį stovi tu. Gesinu cigaretę į delną ir klausiu. Kaltas žmona, kad nusekiau paskui šilkinį sijoną. Vakare buvo tamsu, patikėk man baisu, bet vis tiek suprask ir mane. Ar aš dar kažkiek egzistuoju tavo prioritetų sąraše? O jį eidama pro šalį pagyrė mane. Ką sakė? Sakė, aš geriausias, aš moteriai dovana. Tai ką man dabar padaryt, kai žinau, kad sugrįžus namo rasiu piktą surūgusią raganą, putom pasrūgusią rėkiant, kodėl aš čia. Tiesiog todėl, todėl, tiesiog todėl, todėl, tiesiog todėl, todėl, tiesiog todėl, aš nerekiu, aš tik garsiai kalbu. Monika, Monika, iš tiesų norisi tau padėkoti. Su tavo magišku balsu mes iš tiesų galėjome nuskrieti į visą kitą visatą. Kažkur kitoje dimensijoje egzistuoja ir skraidžioje. Ir mūsų dalyvio aštuonetukas, tikiuosi, iš to streso dar nepamiršęs kvepuoti. Ir laikas sužinoti finalinius balsavimo rezultatus. Mes galime tik įsivaizduoti, kaip šiuo metu jie jaučiasi, kaip nerimauja ir kaip stipriai plaka jų širdys. Nebetampykim tų nervų kartu su savo dalyviais. Pažiūrėkime ir paklausykime, kaipgi balsavo žiūrovai, kaip balsavo komisija ir kokie yra bendri balsavimo rezultatai. Dabar mes jungiamės su komentarų studija ir sakome labas vakaras, Tadai.
Labas vakaras, merginos. Jau visai netrukus sužinosime, kurie atlikėjai keliaus į Eurovizijos atrankų finalą. Dabar ekranuose išvysite komisijos Eurovizinių balų lentelę. Daugiausiai balų komisija skyrė Sylvester Belt 12, BB Gang 10 balų, trečioje vietoje Clockwork Creep 8 balai, ketvirtoje vietoje Luka 7 balai, penktoje vietoje Marius Petrauskas 6 balai, šeštoje vietoje Antoine Ben 5 balai, septintoje vietoje I Stay 4 euroviziniai balai, na ir aštuntoje vietoje Živilė Gedvilaitė 3 euroviziniai balai. O dabar žiūrovų balsai. Daugiausiai jūsų balsų sulaukė BB Gang 1843 balsai, antroje vietoje Sylvester Belt 1503 balsai, trečioje vietoje Luka 695 balsai, ketvirtoje vietoje Marius Petrauskas 454 balsai, penktoje vietoje Clockwork Creep 412 balsų, šeštoje vietoje Antoine Ben 310 jūsų balsų, septintoje vietoje I Stay 199 balsai, aštuntoje vietoje Živilė Gedvilaitė 165 balsai. O dabar žiūrovų balsus paverskime į eurovizinius balus. Eiliškumas nesikeičia. Ir ilgai lauktas momentas – komisijos ir žiūrovų balų suma. Aštuntoje vietoje Živilė Gedvilaitė 3 balai, septintoje vietoje I Stay 4 balai, šeštoje vietoje Antoine Ben 5 balai, penktoje vietoje Marius Petrauskas 6 balai, ketvirtoje vietoje Clockwork Creep. Ir trys grupės ar atlikėjai, kurie surinko daugiausiai balų. Du iš jų keliaus į finalą. Trečioje vietoje Luka 8 balai. Na ir į finalą keliauja BB Gang 10 balų ir Sylvester Belt 12 eurovizinių balų. Sveikinam laiminguosius. Kitą šeštadienį susitiksime ir rinksime dar du Eurovizijos atrankos finalo dalyvius. O dabar trumpam grįžtame į studiją. Sveikiname finalininkus, aš įsivaizduoju, kad jūs esate 9 dangui. Tiesa, šiek tiek žemiau yra tie, kurie nepateko į finalą, bet žinote, kiekvienam iš jūsų noriu padėkoti. Ačiū už jūsų ryštą, ačiū už jūsų atsidavimą ir už tai, kad dovanojate mums tai, ką mokate geriausio. Ačiū visiems dalyviams ir žinoma, ačiū žiūrovai. Susitiksime jau kitą šeštadienį antrajame Eurovizija LT pusfinalyje. Ačiū jums visiems ir iki. Ate? Thank you.